Thank you.
Thank you.
Nepasiruošėm, kad taip gausiai plosite. Mėly Punsko krašto žmonės, kol jūs dar neišsibėgiojote, prieš mūsų finalinį kūrinį mes norime atlikti mums labai malonę priedermę. Yra Lietuvos 5 etnografiniai regionai. Ir jeigu vyktų balsavimas, kuris regionas yra pats svetingiausias, šilčiausias, vaišingiausias, mėliausias, energingiausias, aš balsuočiau už Dzūkiją, jeigu ne Punsko kraštas. Pastaruoju metu, kam sakiau, kad mes su ansambliu vykstame į Punską, visi, kas yra pas jūs buvę, visi su pavydu ir džiaugsmu sakė, kaip jums gerai, kaip ten smagu, kokias jie šventes rengia, kokie jie gražų žmonės, kaip jums bus gera ir miela ir malonu. Tai mes be galo džiaugiamės, kad šią mums, mūsų Lietuvai, tokią svarbią dieną mes galime jums čia jūsų namuose dovanoti koncertą. Na, o mūsų koncerto nebūtų be mūsų kultūros ambasadorės mūsų krašte Astos Pečiulienės. Tad kviečiame į sceną. Ačiū Jums labai, Asta. Ir norime Jums įteikti padėką ir mažą atminimo dovanėlę. Dėkui. Mūsų ansamblis... Pasirodo, dovanėlės buvo dvi. Mūsų ansamblis yra labai, labai, kaip matote, gausus. Ir mums tikrai yra sudėtinga išsiruošti tokią, kad ir nelabai tolimą kelionę. Ir mes be galo dėkingi Lietuvos kultūros tarybai, kad jinai paremė projektą. Ir be galo dėkingi projektų teikėjui, kuris pasitikėjo mumis, tai Lenkijos Lietuvių jaunimo sąjungai. Mes labai norime pakviesti pirmininkę Ingridą ir labai labai jai padėkoti už šitą pasitikėjimą. Ingrida, ateik. Ačiū labai. Ačiū Jums labai. Na ir galiausiai jaunimas, o jaunimas... Mūsų krašto jaunimas yra ypatingas, nes jis mokosi kovo 11-osios licėjoje. Na ir būtent kovo 11-ąją mes čia ir susitikom. Tad kviečiame į sceną kovo 11-osios licėjaus direktorių Alvydą Nevulį. Ačiū Jums labai. Tikrai, nes tai buvo mūsų projekto partneris ir vienas iš sėkmės garantų. Mes padėkojom įstaigų vadovam, kažkokiu tai juridiniu vienetu, bet dažniausiai tokiame dideliame projekte liūto dalį veža vienas žmogus. Tai šiuo atveju mes be galo viso ansamblio vardu norim padėkoti vienam iš to nuostabaus Punsko jaunimui, tai yra mūsų choristui Raimundui, kuris įdėjo be galo daug darbo, be galo daug meilės, be galo daug atidos. Ir kaip aš juokaudavau, prieš Raimundo atsakomybę mes visada tampam tokie, jaučiamės truputį neatsakingi, nes jo atsakomybės lygis ir noras mums ruošti labai gražią viešnagę tikrai buvo labai labai daug darbo valandų ir labai daug įdėta širdies. Tai ačiū tau labai, Raimundai, viso ansamblio vardu. Kadangi aš esu mama ir žinau, kad tokie vaikai
kaip jie tokie užauga, tai yra labai didelė tevelių. Tevelių meilės, tevelio auklėjimo, tevelių dėmesio dėka. Mes labai džiaugiamės Raimundu, kuris jau kelintus metus pas mūsų ansamblyje dainuoja. Šiais metais mes sulaukiam dar vieno Makausko, Roberto, kuris atėjo šokėjų būti pas mus. Ir mes labai norime, žinau, kad čia tik du, bet dar yra ir trečias sūnus. Dar mes jo nesulaukiam, bet visko gali būti. Mes be galo norim padėkoti Aldonai ir Romui Makauskams už tokio gražaus jaunimo užauginimą Punsko kraštui ir Lietuvai. Labai norime įteikti mamai gėlių. Padėkojom organizacijom, padėkojom asmenims. Paskutinė mūsų padėka yra koncerto paskutinis kūrinys. Jis yra skirtas jums, žiūrovai, kurie šią brangią dieną atėjote pas mus pasižiūrėti, pasidalinti ir švęsti. Ir šitų kūrinių lyg burtų mes norėtumėm, kad jisai ištirpdytų sniegą, iškviestų pavasarinę liūtį, nugriaudėtų perkūniją ir viskas sužaliuotų, sučiulbėtų paukščiai, mūsų širdise prisipildytų dar daugiau meilės artimui. Ir tegu Lietuva visada būna laisva, tegu būna ir visos kitos šalis, kurios siekia nepriklausomybės laisvos. Ir tebūnie visur pavasaris. Malonaus žiūrėjimo.